kad namų šviesa rūpintųsi saulė, kad kiekvienas jungiklio paspaudimas būtų ir ekonomiškas, ir draugiškas gamtai, kad gyventumėte ne tik žalumoje, bet ir žaliai. Nes nuo šiol saulės elektrinę gali turėti kiekvienas. Taip, mes pasirūpinsime net ir tuo. Rezervuokite savo nutolusią saulės elektrinę Ignitis saulės parkuose. Ignitis. Dar vienas dviejų kaukėtų vyrų pokalbis, laikykitės ten. Na, tokie laikai, tokios dienos, laikykimės taisyklių ir tikrai visus norėčiau irgi pakviesti, esant galimybei, nešioti kaukės, išėjus į viešą vietą ir laikytis tų visų taisyklių. O šiandien mano svečias, aktorius ir pilotas Sakalas Uždavinys. Sveiki, Sakalai. Sveiki, Andriau. Aktorius ar pilotas ir aktorius? Aš vat, kai rašiausi jūsų pristatymą, aš galvoju, kurį reiktų pirmą įdėti? Jums pačiam? Man pačiam be abejo nes aktorius, nes aktorius aš esu ir pagal išsilavinimą, ir aviacija turbūt daugiau toksai, na, sakykime, tokio intensyvaus domėjimosi, hobio ir mokymosi, sakykime, laisvalaikio toksai miksas. Mhm. Bet, žinoma, vaidyba, teatras, kinas, televizija, tai yra tai, kas turbūt mane ir atvedė į šito skraidimo. Mm. Tai šitom dviem temom ir kalbėsimės, bet vis tiek, pradžią noriu paklausti tokio jokingesnio dalyko. Sakalas Uždavinys. Kiek nesusipratimų per gyvenimą keistenybių esat turėjęs dėl to, kokios išskirtinės kombinacijos vardų ir pavardės? Daug gal yra ne visai teisingas žodis, bet be abejonės buvo. Dar kai buvom, reiškia, jauni padaužos, mūsų vieną kartą ten sustabdė milicininkai. Dar, man atrodo, mes taip kažkur tai gal kokio 16 metų buvom. Nu, tokie, nieko piktybiško mes nedarėm, bet nu, tais laikais sovietiniais reiškia, visi turėdavo vaikščioti su kaklaraišiais ir komjaunimo ženkleriais ir taip toliau. Reiškia, aš visada būdavau ilgą laiką, tiksliau, galbūt net ir protesto ženklą, nešiodavo tokius ilgus plaukus. Taip. Kas pagal tų laikų nuostatas buvo kaip ir neatspindėjo tarybinio vertybių jaunuolio taip, moralinio veido. Ir, žodžiu, viskas baigėsi to, kad mus dėl kažko tai sustabdė ir ten kažkur tai nusivežė į tą jų tą nuovadą, aišku, be jokių ypatingų ten priežasčių ir maždaug vardas Sakalas, pavardė Uždavinys, Būmi Dūda. Nu. Ko čia dabar išsidirbinėjo? Jo, nestipri, bet taip, gavau. Tai čia vat iš tokių galbūt aršesnių, o šiaip, reiškia, pajokavimo. Galbūt buvo periodas, kai šitą jautriau reagavau, kaip ir turbūt kiekvienas paauglys. Bet eventualiai kažkaip tas vardas pavardė susigyveno ir dabar, jeigu staiga būtų kitoks, aš net turbūt nustepčiau. Nes aš taip dar pagalvoju, kad iš tikrųjų nelabai gal nustepto reaguoti ir rykščiai būtų, nes Uždavinys Sakalas. Neretai daug kas ir painio. Čia mes prieš porą metų skridom, darėm skrydį tokį su sklandytuvais į Ukrainą. Ir viena mergaitė, kuri, kaip sakyt, buvo ir komandos dalis, žemės komandos dalis ir kartu operatorė, jin kažkur tai tik tai prieš kelis mėnesius sužinojo, kad mano vis dėlto vardas yra Sakalas, o ne pavardė, o jai atrodė, kad vardas yra Uždavinys. Nu, žodžiu, taip kad... Yra dvoje nuodikai. Yra. Žmogaus fantazija yra neribota. Ir kai jisai turi kažkokį tai kalambūrą, jisai labai greitai suveda kažkokius keišiausius dalykus, kurie tau atrodo neįtikėtini. Sakalai, gerai, pakalbėkime apie skraidimą, sklandymą. Ar galima tai yra sinonimai jūsų galvoj, ar nežinančiam žmogui, tai čia yra visiškai du skirtingi dalykai ir čia labai negražu painioti jas. Ne, tiesą sakant, ne skirtingi dalykai. Galbūt net skraidimas yra tiesesnis lygybės ženklas su sklandymu, negu kad, tarkim, motorinė aviacija. Ir skraidimas. Sklandymas yra labai įdomus procesas. Tai yra labai toksai man egzistencinis toksai procesas, nes jis net sunku apibūdinti, į ką jisai panašus, turbūt arčiausiai būtų jachtų buriavimas, regatos jachtų.
Bet yra ten kiti dėmenys sklandyme. Be proto įdomus dalykas. Ir daug mūsų klube, tarkim, nemažai yra profesionalių pilotų, kurie skraido su komerciniais oro laineriais, didžiuliais, milžiniškais. Tai jie lekia į aerodromą, kad paskraidys su tikrųjų lėktuvu. Ar kitaip tariant, su sklandytuvu. Na, su tuo lengvaisiais ultralaitais, taip vadinamaisiais, ar vienmotoriais lėktuvėliais irgi yra kitoks skraidimas. Na, tu visai kitaip jauti ranką, jauti orlaivį. Kas jūs atvedė į sklandymą? Mane? Taip. Tiesą sakant, atsitiktinumas. Atsitiktinumas, nes kaip aviacija aš domėjausi labai labai seniai, nuo pat mažumės, aš labai, tiesą sakant, vienu metu labai ruošiausi būti lakūnu. Šitas su mano draugu Arvidu Veličika, kuris dabar yra, man atrodo, aitišnikas. Nu, žodžiu, jisai baigė fiziką, bet aišku, kažkaip taip. Mes važiuodavom tiesiog į Vilniaus oro uostą, stebėdavom, kaip tą plane spottingą darydavom ir alpdavom ir savo laiku, na, aišku, galbūt sovietiniais laikais nebuvo tiek tų įvairių lėktuvų modelių, aš iš lėktuvo variklio garso galėdavau pasakyti, koks lėktuvas skrenda. Tai mano tas domėjimas, jisai buvo tikrai toksai nuoširdus. Bet teorinis. Be abejonės, teorinis. O praktika atėjo vėlai? Atsiprašau? O praktika atėjo... Tokiam vėlesniam amžiui? Vėlesniam. Aš tiesą sakant, net ir neplanavau pradėti skraidyti. Tiesiog, reiškia, mano kolega Juozas Gaižauskas, jis vedė renginį aviatoriam, sako, einam kartu. Aišku, einam. Na, mes pravedėm tą renginuką, jie ten buvo atsitempę sklandytuvą, žodžiu, man kaip vaikui ten tiesiog atrakcijos tokios nemažai. Taip. Ir išsikalbėjau su aviatoriais, su sklandytojais, kad man čia įdomu, tai jų klausimas, o tai... Tai ko neskraidai? Tai jo, tai sako, tai čia kažkas tokio pat, sako, ateik ir bandyk. Ir anekdotas tame, Andriu, kad jau kai aš sumušiau rankam, kad taip, aš ateinu ir man labai įdomu, aš atėjau tik tai Liepos gale. Kodėl? Kaip sakant, aš esu gyvas pavyzdys atidėliojimo, prokrastinacijos ir ko tik tai nori. Jo, šitą, aš tikrai galėjau ateiti sezono pradžioje ir jau, tu, jeigu ten viskas ok, pradėt mokytis, aš atvažiavau tik tai Liepos antroj pusėje. Ir tai, kai man aerodromo direktorė turbūt kokį trečią ir ketvirtą kartą paskambino, tai tu atvažiuoji ar tu neatvažiuoji. Jo, gerai, aš jau pasižadėjau, gerai, tiek to, aš važiuoju. Tai kaip sakant, tas mano atsiradimas sklandyme toks galbūt dievulio dovana. Taip. Nes aš pats turbūt padariau viską, kad tas neįvyktų. O apskritai, sunku yra išmokti sklandyti? Kiek tai užtrunka? Ar tai brangus sportas? Be abejo, nes aviacija jinai kainuoja nepigiai, bet aš tikrai nemanau, kad jinai kainuoja brangiau negu, kad tarkim, BMW šonaslydžio, reiškia, ypač tie, kurie užsiima tuo iš rimtųjų. Bet, žinoma, bet koks orlovis, bet kokia aviacinė infrastruktūra neturi savo. Jis turi savo sklandytuvą? Taip, aš turiu savo sklandytuvą, bet tai nėra kažkas tai tokio, nu, sakykim, ne, jeigu taip... Jeigu ką nors domina kaina, tai aš galiu pasakyti, jis kažkur apie 20 tūkstančių eurų. Tai kaip automobilis iš principo. Jo. Tokios vidutinės klasės automobilis. Bet mano sklandytuvas, jisai yra, kad dabar nesumalau, 78 metų gamybos. Tai čia labai senas. Taip, bet sklandytuvam yra, tas amžius skaičiuojasi kitaip. Jame nėra variklių. Reiškia, ir ten skaičiuojasi valandos, ir kadangi sklandytuvas jisai gali skraidyti tik tai geru oru, yra tam tikra, reiškia, kiekvienas sklandytuvas turi savo valandų resursą, maniškis praskraidęs yra 2100 valandų, aš jį pirkau be abejo nesnaudotą, o jo resursas iki pirmo tokio kapitalinio, net neremonto, nu tokios apžiūros, yra 3000 valandų. Mhm. Tai, kaip sakyt, orlaivio amžius skaičiuojasi truputėlį kitaip. Ir 78 metų sklandytuvas yra palygint dar visai geras arkliukas. Aišku, ten technologijos netokios, sakykim, gamybos buvo naudojamos kokios įmanomos dabar. Bet, sakykim, tai 78 metų Ferraris.
esate labai įdomi tokia paralelė išvedęs, kalbėdamas apie sklandymą, kad tai yra tarsi šachmatų žaidimas sumaišytas su pokeriu. Taip. Ką jūs turėjote omeny? Nes čia jie ir tie žaidimai ir panašus, ir labai skirtingi. Na taip. Šachmatuose yra 100% informacija visuomet, pokeryje tu niekada neturi visos informacijos. Ką jūs turite? Turbūt, Andriau, jūs ir iš dalies atsakėt, kadangi, kaip sakyt, na, yra tam tikri elementai, kurie yra kaip ir duotybė, kurie nesikeičia, tarkim, aerodinaminiai, aerodinaminės orlaivio savybės, visa kitka, bet tarkim, sklandytuve tu visą laiką esi priklausomas nuo oro. Tarkim, tu žinai, kaip tavo orlaivis skrenda, kaip ten kas, bet tarkim, kur yra oro srovės ir visa kitka, tai jau yra va, tas va, pokerio dalis. Tu kaip ir gali atspėt, va čia turėtų būti, bet dievulis gali to ir nepadaryti. Nu gerai, dabar toksai tada nu, visiškai geltonsnapio klausimas. Mhm. Nu gerai, čia nėra ir čia nėra. Ir čia nėra. Ir ką tada? Tada leidėsi į aikštelę. Leidėsi į pievą ir kaip sakyti, tai yra labai toksai įprastinis manevras bet kuriam sklandytojai. Kaip sakyti, pirmoji aikštelė visada yra su šlapia nugara. Taip. Pirmą kartą, kai tu leidėsi į aikštelę, tai ten jau būna ausis taip ir... Ir visa kitka, bet šiaip bet kuris sklandytuvas neišvengiamai jie taip ir konstruojami, kad jisai neišvengiamai tūps į aikštelę. Mm-hmm. Dėl to yra ir konstrukcijos taip apskaičiuotas ir visa kitka, tai žodžiu, jeigu tu negauni tų oro kilimų, šilto oro kilimų, tu tiesiog tu pasirenki aikštelę iš oro, tai irgi yra mokoma per sklandymo kursus ir tupi į pievą, kuri tau atrodo geriausia. Bet vėlgi, ne visada jinai pasirodo geriausia. Aš esu vieną kartą tūpęs į pievą, kuri man atrodo visai tobulą ir prakirtau sparną. Nes tiesiog įsimūrėjau į tokį kampainį, kurio tam tikrai neturėjo būti. Ar be to pirmo nusileidimo, kai sakot šlapia nugara, ar buvo dar atveju, kai dar ir šlapios kitos vietos buvo? Ne, kitų šlapių vietų man dar nėra buvę, kitą vertus nelabai gali sauliaisti tokią pramangą, nes pilotuojant orlaivį, tu jokių būdų negali sauliaisti supanikuoti. Tu gali, kaip sakyt, net aš nežinau, ar išsigasti yra teisingas žodis, bet tu privalai pilotuoti. Tu jokių būdų, kaip sakyt, avarinė ar kažkokia keista situacija yra būtent ta situacija, kur tavęs labiausiai reikia orlaivį. Šiaip, bet kuris orlaivis yra konstruotas taip, kad jisai pats skristų. Tu jį tik tai koordinuoji. Bet kai yra avarinė situacija, va tada tu privalai sakyti jam, ką daryti. Nes jisai elementariai kris. Taip. Tai be abejo, nes aš esu turėjęs tokių situacijų, kur, kaip sakyti, tikrai ne tai, kad Dievui dėkojau, bet džiaugiausi, kad pasibaigė gerai. Viena situacija buvo, kai aš pakliuvau į suktuką labai netikėtai pat savo. Suktukas tai yra, kai nutrūksta oro srautas nuo sparno ir praktiškai sparnas praranda keliamą galią, jis tampa elementari lenta ir tuomet jisai tiesiog reiškia, bet kuris orlaivis krenta į virstą. Yra be abejonės technika, kaip iš to išves, mes pastoji tą treniruojame, tiesiog treniruojasi tą kaip kareivis, žodžiu, ką daryti tokiu atveju, nes praktiškai, kad išvesti orlaivį iš suktuko, tu turi daryti visiškai priešingus veiksmus logikai. Taip. Reiškia, intuityviai tau norisi versti į priešingą pusę, o tai yra pats blogiausias dalykas, tik tai gilini tą suktuką. Praktiškai vairai turi būti neutralai, reiškia, išvesti, po to papikiruoti ir vėl... Išėti nėra sudėtinga procedūra ir turint ten normalaus aukščio, mes pastoviai treniruojamės ir tiesiog... Net savo svečiam keleiviam padarom tokią atrakciją, jeigu kam norisi tokio biškį adrenalino. Bet aš įkritau į suktuką kažkur, tai kaip aš buvau kritiniam aukštį, aš planavau tūpti į aikštelę, buvau kažkur tai galbūt 150 metrų aukštį, jau dariau užėjimą į tūpimą ir buvo labai labai karšta diena. Aš greitai laikiau lyg ir normalų toti, kurio turėtų užtekti mano sklandytuvui laikytis tvarkingai ore. Bet matyt, dar aš gavau kokį gūsį į uodegą, kaip sakyt, puikiai įsivaizduot, kad jeigu tu gauni, reiškia, tarkim, 30 km gūsį į uodegą, tai tavo greitis
oro atžvilgių sumažėja 30 km. Ir jeigu tavo tas vadinamas smukos greitis yra, mano orlaivė yra kažkur tai 65 km per valandą, bet aš niekada iki jų nepriartėjau dažniausiai. Tai reiškia, jeigu aš skrendu savo ramę galvą, tarkim, 80 km per valandą greičiu, o gaunu gūsį 30, tai ką, aš faktiškai esu minusiniam variante, aš iš karto krentu. Ir tas man ir atsitiko, kur aš tiesiog aš nepatikėjau, aš staiga tik tai matau, kad aš virstu ir aš nesuprantu, kodėl. Nu, aišku, ten viskas vyko labai greitai, aš ant staigių jau, aišku, išėjau iš to suktuko, bet aš jau, aišku, tupiau jau kaip man ten be ypatingo. Koks jausmas buvo, kai nutupės? Sunku pasakyti. Buvo jausmas toks maždaug, kaip sakant, iš pradžių, kas nutiko. Taip. Nes tu kaip sakyti, visada analizuoji savo klaidas. Nu, aišku, tokioje situacijoje labai viskas vyksta intensyviai. Su pirma, tu susižiūri, ar viskas gerai, ar sklandytuvas sveikas, ar ką. Nu, aišku, tu ir girdėtum, jeigu jis būtų nesveikas. Bet jausmas toks, aišku, iš tris dienas kažkur, tai aš labai galvojau, ką aš netaip padariau. Bet jausmas toks techninis, vadinasi, jūs analizavot situaciją, analizuojate savo klaidas, ten nėra tokio, kad oi, viskas, daugiau nelipsiu į lėktuvą. Ne, tokio nebuvo, galbūt mano jausmas buvo toks, kad palauk, aš nelipsiu į lėktuvą tol, kol aš nesuprasiu, kur buvo taškas, kur aš suklydau. O geresnioji jūsų pusė su jumis skraido? Kaip reaguoja? Kaip aš kelis kartus Silvija, mano geresnė pusė, buvau pakėlęs į orą. Jai labiau patinka skristi su motoriniu orlaiviu. Šitą, kai aš ją buvau susodinęs į sklandytuvą, jinai klykė taip, kaip man kabinoje niekas nėra klykęs. Tikrai? Taip, reiškia, tai tiesiog... Da... O tai gal jis norėjo turbūt pasirodyti? Ne. Pademonstruosiu dabar, ką moku, mėla mano, ne? Ne, ten tiesiog man net nenorėjo, kad aš posūkį daryčiau. Aš sakau, nu palauk, man reikia posūkį daryti, aš turiu grįžti į aerodromą. Ne, skrendant tiesiai. Žodžiu, bet tiesiog jai skrydis ne pats maloniausias. Ar turit progų, pavyzdžiui, pažaistim tokį žaidimą, ar spėja pilotai, sklandytojai užfiksuoti kažkokius vaizdus iš viršaus? Aš suprantu, kad jūs virš miesto neskraidot. Kodėl vieną kartą skraidot? Šitą vienais metais, kai remontavo čia, reiškia, Vilniaus oro uosto taką, mes skraidėm. Okay. Skraidėm, čia buvo unikumas, kai mes galėjom atskristi, reiškia, ir skristi sklandytuvais virš Vilniaus. Aš net kažkur tai esu užsifilmavęs su telefonu. Tai žiūrėkit, čia bus keli Vilniaus vaizdai. Pasižiūrėsim, ar jūs fiksuojat piloto akimi. Koks čia yra vaizdas iš viršaus? Labai tokios saliginai žinomos vietos. Nu, pavyzdžiui, va štai šita. Prašau. Tikrai nepasakyčiau, čia turbūt kažkur tai šalia Vilnelės, bet jeigu čia Vilnius. Čia Vilnius, viskas Vilniuje. Tikrai nepasakyčiau. Gerai, iš 1-0. Čia yra Bernardinų sodo centras. Aha! Pats centras. Taip, čia toksai dabar sudėtingesnis šiek tiek. Čia irgi Vilnius, nepriėmė čia niekas. Ar identifikuojat? Na, aš manyčiau, kad čia Šnipiškis. Taip, visiškai teisingai. Labai keistas vaizdas. Kaip Vilniaus centrui, bet Šnipiškis. Gerai. Ir dar du. Prašau. Tai ne Žirmūnų tiltas. Čia Šilo tiltas, mano supratimu. Jo, Šilo tiltas tarp Žirmūnų ir Antakalnio. Taip, visiškai teisingai. Ir paskutinis. Aha,
pagal viską tai yra. Palaukit. Aš manau, čia yra šitas Antakalnio žiedas tarp Olandų gatvės. Švento Petro ir Povilo bažnyčios. Taip, visiškai teisingai. Nu, va, žiūrėkit, iš keturių, trys. Na, va. Visai geras rezultatas. Taip, bet grįžtant prie jūsų klausimą, tai tiesą pasakius, retai kada turi džiaugsmą grįžėtis, nes elementariai tu turi spręsti daug, daug kaip sakyt, kur skris, ką daryti, kaip toliau, taip. Nes, gražu, gerai važiuoju. Gerai. Baigiant sklandymo temą ir keliaujant prie turbūt šiek tiek aktualijų, kiek žinau, lyg ir planavot šį pavasarį keliauti į Prancūziją, į kalnus ir mokyti sklandyti. Planavau, aišku, tie planai subirėjo, nukeliavo kartu su virusu. Aš planavau važiuoti pas tokį labai labai įdomų žmogų, Igorį Volkovą. Tai yra mūsų Lietuvos pilietis, rusakalbės, jis sunku dabar man pasakyti, ar jisai čia užaugo, ar jisai čia tiesiog ankstyvo jaunystėje atvažiavo. Visai, tarp kitko, labai gerai kalbantis lietuviškai, jisai, reiškia, turi ir Lietuvos pilietybę, bet baigė jisai mokslus Maskvoje. Yra fenomenalus inžinierius. Fenomenalus inžinierius, padaręs tikrai labai, aš gal negaišinsiu laiko, ten tikrai porą tokių labai įdomių konstrukcijų. Ir jisai dabar gyvena Prancūzijoje, ten, kaip sakyt, tokioj sklandytojų mekoj prancūzų. Ir ten Alpėse jisai instruktoriauja, nes Alpėse skraidimas yra visai kitoks negu lygumose. Tai taip, planas toksai buvo, bet aišku, jisai nuplaukė kartu su virusu, bet tai nereiškia, kad aš jį nurašiau. Kad jo neįgyvendysis. Sakykim, taip mes jį atidėjom neapibrieštam laikui. Kaip ir daug kas įvairius dalykus. Taip, dėja, na ką, yra ką darysi? O kaip, gerai, kaip aktorius, kaip jūs reaguojate į dabartinę situaciją? Nebeliko spektaklių, nebeliko galimybės lipti ant scenos. Kokia jūsų reakcija yra? Turbūt tokia kaip ir daugybės, tokia yra tikrai gilinė žinia. Gilinė žinia, jinai, aišku, veikia depresuojančiai. Nors faktiškai tai nėra taip, kad aš neturėčiau ten, lipčiau sienom ar dar ką nors. Jeigu atvirai, Andriau, tai aš dar nebuvau įsijungęs televizorius. Dar yra daugybė visokių reikalų, ką aš ten turiu pasiskaityti. Yra projektų, kur vis stumiau kažkur tai į šoną. Vienas, kur jau buvau bedaras, dabar aš daugiau, aišku, laiko galiu skirti. Tai nėra taip, kad aš sėdėčiau ir kaip sakyt, pingpongą žaisčiau su siena. Bet taip, tas neapibrieštumas yra tikrai gniuždantis, nes nežinom, kiek laiko tai truks, po to kiek laiko truks su mūsų valstybė ekonomiškai atsigauti. Ir kiek žmonėm reikės tokios, sakykim, pramogos ar kokybiško laisvalaikio, kaip, sakykim, teatras. Na, jūsų pagrindiniai vaidmenys yra domino. Taip. Komedijos gali labai smarkiai reikėti. Jeigu atvirai, tai aš manau, kad taip ir bus. Taip ir bus. Aš puikiai pamenu tą, sakykim, finansinę krizę 8-9 metų, kai aš galvojau, kad tikrai bus labai labai sunku, o mum dirbantiem tokioj, sakykim, kokybiškos pramogos, vadinkim taip, nes man ta komedija tokia neteisingas terminas, jisai ir bet kodėl čia tas terminas ateina iš antikos? Andriau, bet man atrodo, kad žmonių tarpe jisai suvokimas yra ne visai teisingai. Kaip toksai komedija žemesnio lygio. Jo, geriausiai menas. Komedija geriausiai apibūdino mano kolegė Inetas Stasiulytė. Jis sakė, kad komedija tai yra tragedija pasakojama komedijos žanru. Ir aš manau, kad tai yra labai labai tikslus apibrėžimas. Ne dėl to, kad mes ten visi vaidintumėm tragikus ar dar ką nors, bet tam, kad suvaidint komediją, tu turi kaip reikiant suvokti daugybę dalykų, nes kaip aš neretai sakau, nėra nieko baisiau už idiotą vaidinant idiotą. Tai grįžtant prie tos, sakykim, pramogos, ar gerai, kad ir komedijos, žmonėm to reikia. Ir ne dėl to, kad jie būtų kažkokie tai, na,
nežinau, varijotai, kuriuos reikia linksmint. Žmogui reikia atgaibos, žmogui reikia atsišalinti. Iškrovos tam tikros. Taip, ir nuėjęs į komediją, truputėlį prasiblaškęs, to, ypač jeigu ta komedija dar turi kažkokį draivą, kuris yra, kuris nu, turi tą vadinamąjį mesidžą kažkokį. Taip. Tai nebūtinai moralę kažką tai daryk taip, o ne kitaip. Ne, kažkokią tai žinutę ar kažkokią tai universalę kažkokią temą. Net ne problema. Mm. Tai tas yra labai žmonėm artima ir aš manyčiau, kad jiem to labai reikia, nes jiem tuomet, jie galbūt savo esmę, savo problemas pamato iš visai kito šono, iš kito atstumo, sakykime, taip kaip iš to sklandytuvo truputėlį iš viršaus. Trumpai bent jau žvilgtelį, kad taip, ir aš, gražu ir jokinga. Jo, ir aš manau, man pačiam irgi to reikia, bet tarkim, mano komedija yra, aš labai domiuosi astronomija, tai turbūt va, tai yra, kaip aš pažiūriu į savo problemas, ar ten dalykus, kurie mane erzina, nervina, ar tai tarkim asmeniniai plotmiai, ar tarkim visuomeniniai plotmiai. Mano komedijos žanras, mano ta va, tokia, sakykim, oro balionas yra būtent astrofizika. Bet aš suprantu, kad jūs ne tik taip pat domintis astronomiją ir astrofiziką. Man čia paukšteliai pačiulbėjo, kad labai nuoširdžiai bandot sudominti ir savo žmoną. Ir kas rytą raportuojat, ką naujo sužinojot, ką perskaitėt, viską turi išklausyti jūsų. Taip? Na, gal ne visai. Ar tikrai? Ne visai. Aš be abejonės visą papasakau, bet dažnai Silvija, jei čia tie kosmosai, jie išklauso, bet aš manau, kad pagarbiai palinksi, bet kaži, ar ką suprantu, aš pats labai daug ko nesuprantu. Aš tiesiog vat, dievinu tos žmonės, kurie, tokie kaip šviesios atminties Stevenas Hawkinsas ar kita plejada, visatos masto proto, kurie vis dėlto atranda laiko ir noro suprantama kalba surašyti esminės idėjas, kad žmonės kaip aš, ar turbūt ir jūs, suvoktumėm tokius reikalus, kurie neturint daktaro laipsnio fizikos, teorinės fizikos srity, turbūt būtų nesuvokiami. Iš tikrųjų, neseniai buvo, man atrodo, ir amerikiečių, dabar nepamenu autorius, aš jį skaičiau, užkrito autorius, kur pagrindiniai astrofizikos dalykai buvo surašyti absoliučiai žmogišką kalbą, kur ta, tikrai aš save laikau visiškų žalių šitoje sferoje ir aš netgi supratau, kad pradėjau suprasti na, bent jau pagrindus kažkokius, tai tas iš tikrųjų yra įdomu. Pabaigai, sakalai, dar vienas jūsų pernai metų vaidmuo, tiesa labai nedidelis, jis truko kokias 15 sekundžių gal. Čiulkovas buvo jūsų personažas. Poetas, znamenitai poet, Čiulkov. Baltarusijos poetas, žymėjame seriale Černobylis. Papasakokite trumpai iš savo įspūdžius, iš apskritai, kokį paliko jums įspūdį bendravimas su HBO pasiruošimas, pats filmavimas. Kas labiausiai įstrigo? Labiausiai be abejonės man įstrigo ta autentika. Autentika, kurios jie siekia, nes, na, nežinau kaip jūs, Andriu, bet aš labai gerai prisimintu tą visą sovietiną. Aš dar taip pro tokį pilką rūką. Jo, nes, na, kai griuvo, kaip sakyt, kai atėjo Gorbačiovas, aš buvau 23 metų, tai tas buvo kažkur 85-ais, jeigu aš teisingai atsimenu. Ir aš labai gerai atsimenu visą tą sovietinę ir estetiką, ir dizainą, sakykime, ir taip toliau. Ir mes tą epizodą filmavom Lietuvos kino fonde, ar kaip jisai ten vadinasi, na, kur prie kūro aparatūros yra tokia ir kino salytė, ir taip toliau. Ten Ozo kino salė, kur šalia yra, ne? Ne visai. Nu jo, bet Ozas truputėlį tolėliau. Sankryžoje gal arčiau yra Siemenso. Ne, tai ten ir vadinasi Ozo kino salytė. Čia nėra, ne prekybos centras. Ten taip ir vadinasi. Ten mažytė salytė, kur arthausinius filmus rodo. Taip. Keičiasi tie pavadinimai, aš net gatvę dabar tų naujais pavadinimais net... Ok, tai mes žinom kur, taip.
Bet, reiškia, aš įėjau į aikštelę, į tą, vat, reiškia, kabinetą. Aš buvau, mane tiesiog nupurtė. Maža to, kad visas kostiumas, precisika buvo tokia, kad net laikrodis, net, reiškia, buvo tarybinis ten paliot, ar ten dievas žino kas, šitas dirželis. Aš tą dirželį puikiai atsimenu, kaip mano šviesios atminties tėvas tokį turėjo. Tokį tarybinį, pijos, tokios pusiau ceratinės odos, nu žodžiu, autentika buvo visame kame. Tam, bet sekundiniam epizodui Čiulkovo pasiuvo visiškai naują kostiumą, net ir marškinius. Ir kiek žinau, kad dizainerė Daiva, jinai siuvo net iš medžiagų, kurios jie dar ten iš sovietinių laikų užsilaikė. Tai ir įėjus į aikštelę, aš staiga matau tą autentiką ir mane tiesiog nukratė. Atrodo, kad aš buvau kaip tokia, nežinau, laiko mašina permestas. Peleniniai gulėjo nuorukos tarybinių cigarečių. Eiktas, rintai. Geras. Niekas nepastebėtų, ar ten būtų? Niekas ten tokių dalykų net, nu, kas pastebės laikrodį ant tavo rankos, reiškia, vaidinant epizodą kelių sekundžių. Taip. Taip, bet matyta, precizika jinai davė savo rezultatų, atmosferos supratimų ir be abejonės pasiruošimas ir techninė pusė to filmavimo buvo tiesiog fenomenali. Tiesiog fenomenali. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes esam dalis šito projekto. Aš manau, kad ir ateičiai tai... Be abejo, žiūrėjot į po to jau iš kitos ekrano pusės. Taip, na, kaip sakyt... Kokį įspūdį paliko? Slogų, be abejo, nes ypač man, kuris, na, buvau liudininkas. Mes, tiesą sakant, 86 metais susitokėm su, mano, kaip jūs vadinat, geresnėje pusė. Ir būtent per tą Černobylio avariją mes tais laikais į Bahamus važiuoti po vestuvinį kelionę buvo neįmanoma. Mes važiavom į Palangą ir ten truputėlį porą savaičių buvom. Ir būtent tom dienom įvyko tas, dėl to aš niekada nepražiopsiu savo sutuoktuvių metinį. Labai patogu. Aš kaip paskaitau, aha, reiškia, vėl Černobylio metinės jos antraštėse pasirodo gerą savaitę prieš. Ir... Tai tada galit jau ruošti. Taip. O, užsakyti restoraną ar to. Taip, kad vat, nuo šito, kaip sakyt, failo aš esu apsaugotas tiesiog pa defaultu. 100%. Puikiai. O gerai, ne apie Černobylį, bet pabaigėmės apie visus mėgstam paklausinėti mūsų svečių, ką jie mėgsta žiūrėti iš filmų, iš serialų ir ką jie norėtų parekomenduoti. Dabar šitos rekomendacijos daros ypatingai svarbios, nes, na, daug yra žiūrinčių mūsų žmonių, kurie turi daug gražaus laiko. Ką jūs parekomenduotumėt? Jūs mėgėjas filmų, serialų? Mėgėjas. Aš mėgstu fantastiką. O, labai gerai. Na, būtų keista, jeigu astrofizikos mėgėjas nemėgtų fantastikos. Na, kokia fantastika? Nu, pasakau. Aš pasakosiu vieną istoriją. Šitą, aš neseniai skaičiau Neil Gaimano tokį straipsnį. Neil Gaimanas vienas iš scenaristų, rašytojų, tikrai tokia iškili figūra Amerikos šiuolaikiniam. Anansio vaikai, Amerikos dievai. Jo. Jūs geriau žinot savo kolegą. Bet ten buvo nedidelis straipsnis, kaip jisai važiavo į 2010 metais į Kiniją, į pasaulinį, reiškia, mokslinės fantastikos rašytojų suvažiavimą, ar ten, kaip ten, žodžiu, ir jisai ten nuvažiavęs, jis mielai sutiko, nes jam tai buvo toks biši kosmosas, taip. Jis ten nuvažiavęs, sako, klausykit, kolegos, jūs čia nieko tokių dalykų nedarydavot, Kinijoje gi ta mokslinė fantastika buvo iš viso persona non grata, jinai neegzistavo, kaip ir seksas tarybiniais laikais. Maždaug tai nerimta. O čia, sako, viskas labai paprasta. Matot, sako, mūsų, mes Kinijoje labai gerai padarom viską pagal brėžinius, pagal kažkokios, tai, jeigu mums kas nors jūs atveža, bet patys tų brėžinių padaryti mes nesugebam. Ir ką jie darė? Jie, sako, mes pasiuntėm, padarė užsakymą labai nuoseklaus tyrimo, toj silikono slėnys, silikonelį. Taip, reiškia, silicio slėnyje.
Tyrimą užsakė rimtam universitete, kažkuriam tai iš tų jau svarbesnių universitetų, kad jie atliktų tyrimus tų, kurie dirba kreatyvinėse pozicijose visose, nu, reiškia. Jau nujaučiu, ką atrado. IT sektoriui. Ir tyrimas, tai buvo labai rimtas tyrimas, ir tyrimas parodė, kad visi tie, kurie va, dirbo visus tos dalykus, jie visi vaikystėje skaitė mokslinę fantastiką, Star Trek'as buvo jų reiškia arkliukas, šitas žvaigždžių karai ir taip toliau. Ir, sako, mes supratom, kame kampas. Mm. Tai, reiškia, galbūt grįžtant prie mokslinės fantastikos ar filmų, kuriuos tarkim, aš žiūriu. Ar serialų, prašau. Ar serialų. Nu, pavyzdžiui, serialas man turbūt tobuliausias yra Twin Peaks'as. Mm. Twin Peaks'as. Bet senasis. Ir naujasis. Ir naujasis patiko. Ir naujasis taip pat. Yra tame kažkokio tai žaidimo, kažkokio va tokio, man tas patinka. Man tas patinka jau. Tai aš rekomenduočiau be abejo šitą reikalą, nes jis ir pramoga, ir kažkur tai per kažkurę tai skylę smegenyse ten sueina ir geresnė informacija. Tikrai taip, giliai kapsto Deividas Linčas. Dar vieną rekomendaciją iš Sakalo uždavinio Twin Peaks'as. Du sezonai sukurti pakankamai seniai. Mhm. Ir trečiasis berods prieš porą metų tik tai pasirodė. Irgi tikrai pasiruoškit labai na, keistam laikui, galima įsivaizduoti. Ir fantastiškai Andželo Badalamenčio muzikai. Sakalai, įdomių laikų gyvenam, gaila, nuplaukė jūsų kelionės, pristabdė sceną. Na, aš tik tai noriu palinkėti, kad išlaikytumėt gerą nuotaiką, gerą nusiteikimą ir grįžkim, pasikalbėkim tada, kai jau galėsim be kaukių sėdėti, juoktis ir kalbėti apie jūsų naujus spektaklius ir naujus planus. Ačiū, Andriau, aš tikrai esu optimistas, aš tikrai manau, kad mes išeisim dar stipresni iš viso šito jovalo. Yra labai nuostabu tai, ką darot jūs, ką daro jūsų kolegos ir daugybė savanorių Lietuvoje, aišku, mes ne viską galim daryti, nes mes turim sėdėti uždaryti, bet aš manau, kad mes išeisim pakeltą galvą iš šitos krizės. Galbūt nelengvai, bet... Aš esu tuo visiškai įsitikinęs. Ačiū. Ačiū. Tai buvo Sakalas uždavinys, dar vienas laikytės ten svečias, likite su Laisvės televizija, žiūrėkite kitas mūsų laidas ir žinoma, likite namuose. Iki. Taip. Visą.